Facciamo un snoio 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 Não. Čia jie visi mirė, ne? Gal. Kaip fainai būtų jie visi mirė. Einam į trečią. Popšė. Kažu. Čia trečias lovas. Čia kitų lovas. O yra didesnių lovų čia. Jo. Čia ketvirtas. Ir sakė, kad penktam dar yra ta... Kas? Teras? Jo. Ok, einam. O ketvirtas aukštas. Gerai, įsirinkam lovą. Susirinkam. O ką čia babūtų? Nu, aš noriu šitą mėgų. Nu, tai jok, mėgosi. Gerai, čia yra fotė, tas reikia įsistėti. Aš jau visą sukaučiu. Kaučiu. A, tai gerai, žinai, aš biškiai užkimo, bet nesvarbu. Gerai, einam pasakot. Panka babūtų! Ok, karo, čia aš atnešiau daiktus, jie čia. Mhm. Ir laptopą galėsim pažiūrėti filmą. Ok. Virtuvė. Nu, atėjau, nu, ką čia. Žiūrėjau, kad yra. Čia virtuvė. Nu. Nu ir ką? Oh my god. Nu čia tik virtuvė, nu. Žiūrėk, kokia kriauklė surūdėjo. Čia dar viena yra. Čia dvi kriauklės, galėsim dalintis. Aš tik šiuo su tam nesidalinsiu. Kas šita virtuvė? Biš. Nu. Virtuvė kaip virtuvė, ir tie. O, parom iš kartų į ketvirtą. Tai antras, trečias. Vyra, pažiūrėsim. Nu gerai. Nešiu daktis, ne? Ne, gerai. Mėgla. Aha, gerai. Atakuoja mane. Tu irgi mane atakuoji. O, virtuvė. Maladėts. Žiūrėk, šaldytuvas. Jo, me yra valgyt. Tai kaipgi nėra. Cool. Einam dar kažkas pažiūrėti, gal dar kažkas pamukštė. Ok. Žiūrėk, mane yra dar. Perfekt. Kaip fainai. Jož. O, vanoma kita. O, koks mielas miškutis. Miškiukas. Du miškiukai. Fainai. Jo, galėsim dalinti. Ir čia man kad svetainė yra. O, vanoma kita. Tas pats miškiukas. Tikrai? Taip, čia tas pats. Ką jūs čia daro? Neįsivaizduoju. Einu pažiūrėti į apačią, aš noriu pažiūrėti. O, jie tokia patys. Jo, nėra. Gal pasvaidink? Gal. Nu, karo čia mumų įdamas jau. Wow. Mes tokia kauša. Jo. Virtuoja, ne, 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 ne. Aga. A ne? Jo. O, kaip faina. Čia taip rožina. Rožina. Rožinė. Aha. Rožinė. Nu, vienu žodžiu. Einam iš kartų į ketvirtą. Kaip čia? Nu, gerai, gerai. Einam. Žiūrėsim davai rytoj arba šiandien. Daruova. Bang.